kaip Jūs matote tam tą įsidėstę? Mes čia pačiupinėjom keturis kandidatus. Mūsų studijai, aš nuomonę pasilaikysiu savo, bet tai, kas rikiuojasi į tą nu, labai daug, o ar stiprių kandidatų? Tai dar kol kas oficialiai ne vieno. Nu, jau yra pasiskelbusių, jau yra Šimonytė, jau paskelbta partijos kandidatė, yra kalbos apie, kas ten gali būti nuo socialdemokratų, Nausėda jau važinėja po visą Lietuvą, yra tų nesisteminių puokštė visą kandidatų, yra Ignas Vėgėlė, kuris ir yra paskutiniai tyrimai, kurie rodo įvairias konfiguracijas, net Žemaitaitis ten yra pamatuotas prieš Vėgėlę, pavyzdžiui, jisai labai gerai eina. Va, tai kaip Jūs manot? Aš manau, atsiprašau. Tai tos apklausos, kiek mačiau, kažkodėl įtraukia ne tik realius būsimus kandidatus, bet būtent ir asmenis, kurie nekandidatuoja ir kurie negali kandidatuoti, ne tik politikus, tarkime, ten net ir Tapinas su Valatka atsiduria tuose reitinguose, tai savo ruoštų gana keista. Kitas klausimas, kiek tie reitingai yra savo ruoštų signalas, kaip reikia galvoti, užuot faktinės padėties atspindys, tai irgi gali būti tam tikrų mastų taip. Šiaip iš visų esamų kandidatų, na, bemaž visi yra beviltiški vienai per kitai. Pradedant Šimonytė, kuri turbūt nekenčiamiausias asmuo šiuo metu Lietuvoje, tai na, tikrai negali turėti jokių šansų. Galbūt ta pusė, kuri palaiko Šimonytė, iš tiesų palaiko Nausėdą, nes su juo jau išmoko sugyventi tam tikrų būdų. Žinau, kad jis marionetė, žinau, ko iš jo tikėtis ir manyčiau, kad realiai tai jie viltis deda į jį, nes iškišti kažkokį naują žmogų, kaip kad į Vilniaus merus Benkunską, kuris tiesiog buvo niekas ir staiga tampa per mėnesį prezidentą. To irgi nelabai realistiška, tai jie greičiausiai visus žirgus statys už būtent ne už Šimonytę, bet už Nausėdą, kuris yra na, tiek blogai, kiek yra dabar, nieko gero, bet na, įsivaizduojama ir blogiau. Na, opoziciniai vadinami kandidatai, apskritai, na, čia yra tokia marginalijų puokštė, būtent iš tiesų marginalijų, kurie na, kurių funkcija yra realiai atimti galimybę sumažinti bent kiek, o tas bent kiek yra svarbu šiuo atveju iš Igno Vėgėlės, kuris vienintelis realiai gali tikėtis, na, kad tai vėlgi nebūtina kaip nors labai pasitikėti, bet ir galima spėlioti, bet na, tai tas žmogus, kuris bent jau tikėtina, kad atrodytų šitame poste padoriai, tuo tarpu na, tikrai neturi jokių realių šansų ir jie turėtų, tai būtų dar blogiau visi tie, kuriuos opozicija išstato kaip konkurentus, tai jų funkcija yra tiesiog atplėšti kažkokią dalį sumažinti to žmogaus, kuris pasidarė politinį realų kapitalą ir aš tikrai dalies nemažos visuomenės pakankamai nuoširdžiai remiamas atimti iš jo galimybės. Šiaip praktiškai niekas kitas šiuo metu Lietuvoje realiai remiamas ne per prievartą ir ne dėl kažkokių interesų, o tiesiog todėl, kad manoma, jog verta labiau pasitikėti, niekas kitas turbūt nėra. Ką manai? Tai aš noriu paklausti Nidos, tai tamsta manot, kad Ignas Vėgėlė nesisteminis, o antisisteminis? Nu, toks klausimas taip paprastas. Toks klausimas, o mes čia pirmiausia reikėtų sužinoti apibrėžimą, kas yra tas sisteminis. Jeigu argumentas, kad šitas kandidatas gavo didelį medijų matomumą, kad jis buvo įtrauktas į sąrašus, kai tuo tarpu kiti neminimi, kad jį gausiai kviečia LRT ir kiti pagrindiniai kanalai, kai tuo tarpu kitų ne, na, tai galimas argumentas, kad būtent tada galima sakyti, žiūrėkite, jis sisteminis. Gali būti tai tiesiog bandymas kompromituoti, kad būtent atsirastų šitas argumentas, nes štai, kad
nekviečia, tarkime, Vaitkaus, o kviečia Vietgylę, tai tai nebūtinai kažką reiškia. Tai gali reikšti tiesiog, kad norima, jog, jog dalis avansų įtarių žmonių nusiteiktų priešiškai. Realiai aš asmeniškai, na, aš nepažįstu šio žmogaus, negituoju, ne, niekaip už nieką nelaiduoju ir galvos neguldau, nežinau visokių galimų peripetijų, bet bent jau esamam pasirinkimo spektre, jis santykinio pasitikėjimo spektre, jis atrodo normaliausiai. Ir kas tie antisisteminė būtų, nejaugi Vaitkus. Matot, aš gal pradėsiu nuo bendresnio tokio pastebėjimo. Prieš kiekvienus prezidento rinkimus, na, ko gero, vieni vieninteliai buvo rinkimai, pirmieji po nepriklausomybės atkūrimo, kai 93 metais buvo išrinktas, na, ne staiga iš kažkur tai išlindęs žmogus, bet visiems žinomas Algirdas Brazauskas. Konkuravo jis su Lozoraičiu Stasiu, ilgamečiu mūsų ambasadoriumi JAV, kuris dėja, nu, plačiai mūsų visuomeniai mažai žinomas, buvo iš betarpiškos veiklos. Na, dar prisidėta buvo ir saugumo popierius ten renkant ir teikiant, taip sakant, Brazausko štabui. Ir tai darė niekas kitas, o, taip sakant, iš nevilties, nu, kaip pasakyt, iš nevilties, kad pats negali dalyvauti. Vytauto Landsbergio komanda darė tai. Tai vienintelį aš. Visa kita staiga iš kažkur reikia kažką pagaminti. Valdas Adamkus. Taip. Jokio teisinio pagrindo jam dalyvauti rinkimuose. Dalyvauja. Buvo šiek tiek žinomas Artūras Paulauskas. Taip. Visuomenė žinomas. Plius jo įdirbis buvo su, na, reiškia, sodino ten prokuratūrą, daktarus, dar kažką. Tai, taip sakant, buvo matomas, žinomas. 2009 buvo praktiškai visiška tuštuma. Ir tada užteko tokio pigaus papierinimo Dalios Grybauskaitės, kuri buvo eurokomisarė. Nu, keletą kartų užvažiavo ant ministro pirmininko nepopuliaraus Gedimino Kirkilo. Ir tada Landsbergis stumtelėjo, nu, ne visiškai paprastai, pakeistas prezidento įstatymas buvo prieš tuos rinkimus. Prezidento įstatymas numatė, kad gali būti ne tik tai sutuoktinis prezidento, bet gali būti pasirinktas asmo. Nu, vat, įvestas buvo į įstatymą. Prieš rinkimus, kad jiegi bijojo nežmoniškai Dalia Grybauskaitė šitų rinkimų, prieš rinkimus buvo padaryta dar taip, kad galima būtų atsisakyti išėjus metus burtus, išėjus į LT eterį, vienas ant vieno, dviese diskutuoja, galima atsisakyti. Va taip jie išsigando Kazimiros Prunskienės. Fantastinis būtų duetas buvęs. Tai va, tokiomis priemonėmis, kur žiniasklaidoje nieko blogo negalima buvo sakyti, va taip buvo padaryta. Antrą kadenciją jai padėjo įvykis Ukrainoje, 14 metai, ir nieko kito daugiau. Ant tos bangos pavažiavo. Nausėdą noriu priminti, tai vėlgi nėra stebuklas kažkoks iš kažkur atsiradęs, šiaip jis, nu, lyg ir vienišas atrodytų, jo. Tačiau Nausėda bandė 9 metais balotiruotis. Kai jis sužinojo žinę, kad Grybauskaitė, reiškia, buvo pasakyta, jis staptelėjo. Nors Nausėdagi buvo piarinamas kiekvieną rytą, Lietuvos rytą, kiekvieną savaitę apžvalgos ir LRT eterė ir panašiai. Tai veidas buvo žinoma žmonė. Dabar, kai priėjom prie šitų rinkimų, vėlgi žiūrėkim, na, tai vienas veidas žinomas, Nausėda, ir neturiu ką pridurti prie Nidos nuomonės, viskas su šituo atveju yra aišku. Tai ką dabar toj nežinioj žiūrėti ir ant ko daryti statymą? Aš nenurašau Dalios Grybauskaitės ėjimo. Diskutuotinas klausimas, ar teisiškai jie turėtų teisę, ar ne, padariusi pertrauką, kaip Putinas Rusijoje Medvedevui leidęs vieną kartą pabūti.
Tai, kiek žinau, buvo diskutuojama taip tų, kurie sprendžia, ką stumtelėti. Visų pirma, tarp Dalios Grybauskaitės kandidatūros buvo tik tiek, kad jai trukdo reikalas. Nu, vat, pridirbome šią rūtą šiek tiek. Žino, kad jinai yra Rusijos valstybės paslaptis jau tauta. Tai vat, šitam fone, nors jį pasiruošus, deklaruoja, nebekartuosim to. Šitam fone... Ministrės pirmininkės įėjimas, na, nedėkingas yra iš ministro pirmininko pareigų eiti, visi šunis kariamiant jos. Tai, o ką tada daryti? Ką tada daryti? Tai vienas iš tokių variantų, aš sakau savo nuomonę, tai yra Ignas Vėgėlė, nu, kuris paruoštas ir praėjo. Bet jisai nebuvo ruošiamas. O kaip nebuvo, yra... kaip nebuvo ruošiamas? Nežinomas advokatų kontoros žmogus staiga tampa advokatų tarybos pirmininku. Nu, taip nebuvo. Jisai buvo nežymus. Į kitos kalbos, taip, pandeminės taip, kalbos, taip, jisai buvo nežinomas žmogus. Palauk, nežinomas. Kaip nežinomas? Jis Krikščionių demokratų partijos vadovybėje nuo įkūrimo. Taip, o bet 2004 tai, ir vadovas. Bet tai ir viskas. Kaip bet viskas? Tai... Čia yra... Tėvynės sąjungos partneris iki susijungimo, Mažeikių naftą, konstitucinę daugumą pardavinėjo. Sąjunga, Tėvynės sąjunga ir Krikščionys demokratai. Bet jisai nebuvo politija. Jau tada. Aš nekal apie jį. Jisai nebuvo tada. Bet jis neišėjo tada iš partijos. Jisai išėjo. Kada pardavinėjo Mažeikių naftą rūtą? Skaičiuokim. A, jisai dar krikdemai kartu? Na, taip, taip, taip. Krikdemai kaip atskiro partija. Tai jeigu jau principingai, seniai reikėjo trinktelėti durimis. Uh-huh. Seniai, jeigu taip apie principus kalbam. Tačiau aš praeitoj laidoj uždaviau klausimą. Ir, nu, aš tikiuosi pagal tavo informaciją, kad vis tik pokalbis mūsų čia įvyks. Aš noriu parodyti, vat štai, 2014 metais, čia yra registro pažyma, Belizo tarptautinių verslo įmonių registro pažyma. Kalbėjau apie advokatą Audrių Anečią. Uh-huh. Šita įmonė išregistruota yra. Ir šitas advokatas atstovauja įmonę, kuri neegzistuoja. Nu, dar suklastuotų dokumentų pagrindu, kas irgi nustatyta, bet tiek to. Vat, ar gali advokatas atstovauti neegzistuojančią įmonę? Ir Ignas Vėgėlė, jo vadovaujama taryba, sako taip. Skaitau sprendimą, ten nie žodžio apie tai nėra. Mhm. Aš kaip pareiškėjas turiu teisę dalyvauti svarstymuose. Mano advokatūra pasižada raštu, viskas susirašinėjimas vyksta. Ir ką aš matau? Aš matau, kad apgauna mane, kada posėdis vyks. Pasakysim, neleidžia dalyvauti. Ir po to matau tokį konjunktūrinį sprendimą. Tai jeigu advokatūra gina savo mundurą tokiais metodais, leidžia atstumauti advokatam neegzistuojančias įmonės, aš dėl to noriu diskutuoti su Vėgėlė, kad pasakyčiau savo nuomonę galutinę. Šitas prašymas yra, šitas kvietimas yra perduotas ir aš jau turiu atsakymą, kad jūs pirmas, kažkoks tai kontaktas bus tarp jūsų. Šiaunu. Nežinau, aš negaliu priversti Vėgėlės ateiti. Gindėvė, visi laisvi žmonės, kaip sako, čia... Taip. Civilizuota valstybė. Pirštinė mesta ir Vėgėlė apie tai žino. Taip, bet... ir tada aš noriu pasakyti taip, kad vis tiek negalim kitų nepaminėti. Taip, yra dar, bet čia principinis dalykas, Varaška. Čia yra principinis dalykas. Jis ką tik dalyvavo rinkimuose, jis ką tik tapo meru. Aš nenoriu jo svarstyti, bet jeigu žmogus, jis tikrai oficialiai dalyvaus prezidento rinkimuose, jis negali apgaudinėti rinkėjų. Čia yra mano principinė nuostata. Jeigu tu eini į rinkimus, čia kasdienybė Lietuvoje, Seimo narys dalyvauja, jeigu meru netampa, nu tai aš dar pabūsiu Seime metus laiko. Tai čia lygiai taip pat, jeigu Varaška dalyvavo, pasižadėjo rinkėjams būti meru, nu, nori apgauti rinkėjus. Mandatas ant stalo eini į prezidento rinkimus. Labai paprasta ir aišku, nelendant daugiau į nieką kitą. Nu, aš ten visokius ten Seime nuotykius, kurios kas nori, tas suras. Čia yra, sakykime, rusai, kaip sako, cvitočkiai. Bet čia yra principinis dalykas. Jeigu tu nori dalyvauti, ką tik išrinktas, dedi mandatą ir eini dalyvauti kitus rinkimus. Tada yra atsakomybė. Tada žmogus žinai, dėl ko dalyvauja rinkimuose.
Nu ir toliau. Nu ir kas dar lieka? Lieka Valdas Tutkus ir Eduardas Vaitkus. Daugiau nieko nelieka, ne? Praktiškai tik tai du teisingi kandidatai. Kaip ten šitą vietovę vadinasi? Panevėžio rajone. Burbiškių ar koks tai dvaras? Ne, ne Burbiškių. Kažkoks tai ten dvaras. Prie Panevėžio. Tai kviestas aš, prisižadėjęs prieš mėnesį. Nu gerai, tai paprašiu per šituos pervažiuok du. Tai dabar taip, vienas dalykas yra, aš pasakiau ir aš kol kas nesitraukiu iš nesisteminių, aš kol kas juos tik tai du matau. Kaip jų šansus vertinti ir tikimybę, kur yra didžiulė problema, tai ir vienas ir kitas prieš tai nedalyvavę politikoje praktiškai. Nu, pabandymai buvo, bet nedalyvavę. Jie yra mažai žinomi. Ir nepriklausomai nuo to, ką jie ir čia kaip darys, na, pavyzdžiui, Valdas Tutkus dalyvavo mero rinkimuose Vilniuje. Nu, rezultatas liūdnas. Atrodo jau ir vienoj televizijoje, ir jūsų televizijoje. Jau, tai, visur buvo. Ir komentaras, tai va, jau tikrai įdirbis buvo didžiulis, o rezultatas prastas. Tai veidas mažai žinoma žmonėm, vat kur yra didžiulė problema. Tai nu, jisai žinomas dėja tik tai dviem istorijom, kada vairavo girtas. Vat čia šitas, jeigu įvedi Tutkus, iš karto Tutkus girtas. Tai vat šitas yra toks dalykas. Aišku, mes turim girtą finansų ministrę, kuriai šitas kaip nuo žasies vanduo. Bet taip. Nu, matai, galima taip sakyti, galiu pasakyti, nu, ką tik mirė jo žmona, bet nu, tai nereikia, sakykim, buvo. Jeigu jis žmogus deklaruoja, tai nu, jisai turi teisę tai daryti. Bet aš matau tą problemą. Eduardas Vaitkus šiek tiek bandė su drąsos keliu, man atrodo, dalyvauti rinkimuose. Ir taip pat jis yra santykinai mažai žinomas. Jeigu jie kažką pradės daryti kartu ir galų gale apsispręs, kad lieka vienas, tada kažko galima tikėtis. Nes dabar vat mačiau jų diskusijas dar nežiūrėjau, tik mačiau, kad jie diskutavo vienas su kitu komentaras TV. Tai jeigu diskutavo, komentarai eina taip pusiau. Aiškia, vieni taip. Noriu pasakyti, iš principo klausimas yra ne tik tai to žmogaus, kuris kandidatuoja, bet visų pirma rinkėjų. Nes jeigu einat susiskaldę visi, tai jūs apgaunat rinkėjus. Gerai, man atsakyti. Turkija 11 ar kiek ten kandidatų galėjo prieš Erdoganą apsispręsti, kad vienas lieka. Taip. Manau, kad ten spektras buvo pakankamai įvairus. Kaip ir čia, apsispręskit, kad vienas lieka. Ir žiūrėk, apsisprendė, kad... Ir tada ar su dar su Šimonytė, su ko jūs ten... Ir ateina Vaitkus, pavyzdžiui, laimi Vaitkus, tarkim. Ir tada ateina Vaitkus Turi būti diskusijos, turi būti ne tik tai viešos diskusijos, turi būti visų pirma tarpusavio, nebūtinai viešos, turi būti ir neviešos diskusijos.